Sveiki visi, čia Makarija LT ir dabar rašau ant Skype. Taigi palaukiu, kol įsijungsiu Skype. Na štai įsijungiu Skype ir dabar. Taigi dar apie kartą čia. Ir tai ką aš norėjau pasidaryti, reikia padaryti. Shit. Man atrodo reikės biškį patvarkyti, todėl aš prasuksiu dabar. Taigi jau atsispavimo impulsą, reiškiasi, jau tuose pasimtų į pragą. O kadangi tuose pasimtų lygi pragaro. Jop, tuose pasimtų. Taip, baigim greitai. Čia biškį Life Crystal nemažai. Aš palaukiu, dar kas dar šitą va. Čia kaip nors tiesą padarysiu. Tai galima nukaušti. Bandome šičiu. Taigi, man reikės greitai
grįžti namo, nes aš be to daikto pragarė. Nu, važiuojant. O! Čia kažkokas nepraėsiu. A, jo. Radau Shadow Chestą. Ir aš pažiūrėsiu pasiėmę. Sun Fury ir Meteorito barai. Nu tol būtinai. Sun Fury dabar bus mano vienas geriausių ginklų. Gerai, iš to nereikės pasidėsiu čia. Ir dar galėčiau pasiimti ir šitą. Ir taip pat čia man jau Iron Stone nereikia. Užtai Sun Fury. Geras ginklas labai. Obsidian Skin Potion tikrai reikia pasiimti. Fire Blossom. Ką be buvo reikia? Ne, aš to man reikia. Na, truputį apžiūrėsim pragarą. Ką tai gerą prasim. Aha. Huš. Na ką? Kaip ir gerai sekasi čia mum. Tačiau pragarė. Shit, tokių vairių. Au. Lava slimes. Dar vienas demonas. Biški čia life crystal nemažai. Reikės daryti kolekciją. Gerai. Reikia biškį grįžti viršu. Ai ne, dar reikia pasiimti šitą. Čia tams. Gal Fodžius už tai neiškasi. Koks skirtumas su kuo iškasi tą Hell Fodžią, jeigu aš galiu po juo pakasti. Gerai, kaip ir varysim namo. Na, kadangi daiktų ją prarandam, bet ir suprandam gold coins, tai geriau nemirti. Reikia susirasti, kur ta vieta, iš kur mes nukritam. Čia torčiai. Taip, jau žinau, kas yra. Palaukiu trupam. Na ką, buvau biškai trupam išėjęs, bet trumpam. Dabar užkilsim atgal į viršų. Ai, čia ta vieta, kur aš radau Timą. Dabar aš nukelinsiu du šitus. Štai.
prisimenu seniau vien lygia pragaro valdymas ir du laštų. Taigi aš žinau, kad čia kažkur netolies ir dvi tokios polos susikertančios jo. Mano abi dvi ir... Arba tiesiog galėčiau užkilti čia tu, jeigu čia tiesų bus. Šums. Reikia varyti link dešinės. Kadangi čia vanduo, tai jis spėjai, kad čia netoliesi, turi būti. Ja, čia štai ta. Kur aš išlysiu į savo elevatorių. Mano elevatorius. Ir čia va. Padariu, kad įbėgtų vanduo į ten. Ir tu ką padarysi. Au. Kodėl mane visi taip uždarkė? Kągi jau netoli viršaus aš. Ir štai viršaus. O, kapie diena. Gerai. O, meteorito. Ten pasiim. Čia meteorito nėra. Čia va, yra. Jau nemažai turim. Ko čia mums reikia šito, aišku. Reikia šitą kur nors pasidėti. Nelabai yra vietos, taip kad... Reikia užsirasti ant savo dainą. Ne. Sugalvojau. Reikia dar vienas platformas. Tiesiog susirasiu čia kur nors medynos ir pasidarysiu tą platformą. Nejaugi aš visai medynos jau neturiu. Ai, dar užvalgiu. Skirsiu bus žymiai gyčiau, negu čia ieškosiu 10 metų. Dar metu. Gerai. Health for... Štai. Ir dabar, kaip supratau, turėtų būtų galima... Turiu obsidiano ir reikia pasidaryti šitą. Nu va, pasidarom obsidian skull. Angry. Bus geras. Сейчас на тебя нападет.
Taip. Kitą kartą darysim kažką įdomesnio jau, nes vien pragarą du kartus ar tris kartus iš eilės neapsimoka. Nebent gal maininsim, nežinau. Dabar.